Manau, susitiks dvi labai panašios komandos, panašaus pajėgumo. Tik šiuo atveju turbūt patirtis bus mūsų pusė, nes jų komanda yra labai labai jauna. Tikrai bus daug greito žaidimo, bet aš manau, kad vienas iš mūsų svarbiausių uždavinių bus nesivelti tą greitą žaidimą, kurį jie mėgsta. Jau reikia turėti kantrybės, atidernius iki galo. Ar tai, kad Partizanas tokį rimtą iššūkį metė CSKA, galbūt buvo labiau parodojo pajėgumą, ar namų sienos jiems labai jau padėjo? Tai nėra didelė paslaptis, kad Partizanas visada labai gerai lošia namuose. Turbūt daugiau jokia kita komanda namuose neturi tokios atmosferos, gal Graikijoje. Bet tikrai jie yra pajėgūs, jie gali žaisti su bet kuria komanda Eurolygoje. Kaip patys jaučiatės po pralaimėjimų Unixui? Kas ten nutiko iš tikrųjų? Nuotaikos nekokios, aišku, vis dar darom klaidų, vis dar mokomės. Bet tai yra praeitas etapas, mes tą užmiršom, pasimokėm, ką galėjom ir dabar viskas prasidėjo. Žiūrim į priekį, naujas etapas, naujas varžybos, naujas priešininkas. Galbūt jaučiat kažkokio šiokio tokio spaudimą, kad jau dabar reikia laimėti, nes neva CSKA, Barsa, na, galima pabandyti. Tas spaudimas yra, aišku, turėjom ne patį lengviausią grafiką, pradedant Eurolygą, bet aš manau, kad šito vietu yra labai svarbu per daug to spaudimo savęs neužsidėti, kad jis netrukdytų varžybų metu. Tai be abejo yra spaudimas, reikia laimėti prieš savus ir galius. Taip, aš tą suprantu, bet sakiau, yra labai svarbu lošti savo krepšinį ir neleisti tas, kad taip pasakyti, kad per daug giliai galvoj būtų tas spaudimas, tiesiog reikia žaisti savo krepšinį. Kaip tikit, kiek sirgalių paramos tikitės, gal kad daugiau ateis, mažiau? Aišku, visada tikimės, kad ateis pilna salė, bet matot, iš Barcelona pusė tik tai salės buvo, bet visada tas priklauso nuo komandos rezultatų ir aš tikrai nieko nekaltinu, bet mes, tai yra viena iš mūsų užduočių, parodyti, pritraukti kuo daugiau fanų. Aš tikiuosi, kad kitose varžybose ateis tikrai bent jau pirmas tas aukštas. Mindaugai, dirbat porą savaičių su Maskoliūnu, kokius pakeitimus padarė treneris teigiamus? Pakeitimai nebuvo kažkokių radikalių pakeitimų, nes tai būtų neprotinga, pačiai komandai nenaudinga, bet treneris iš lėto bando skiepyti savo metodus, šiek tiek pakeitėm derinius, treniruočių kokybė gal šiek tiek pasikeitė. Rezultatas kol kas nėra pas geriausias, bet aš manau, kad dirbam teigiamą linkmę. O komandai daugiau atsirado ar drausmės, disciplinos ar laisvės? Ne, gal daugiau atsirado drausmės, disciplinos. Pats treneris yra lošęs krepšinį, laimės Eurolygą. Jis kitaip supranta žaidėjus.